Vardas Seržas ir aš esu Seat fanas ir šiandien pristatysiu jums savo naują mašiną. Seat Leon Cupra, atsiprašau, Seat Leon Cupra R. Limited Edition, mašina, kuri nebuvo skirta Baltijos šalių rinkai, kiek žinau, Lenkijoje irgi buvo pagaminta tik tai 799 vienetai. Kas domisi, tikrai žino, kas čia yra per automobilis ir šiaip ne tai pasisekė, kad aš gavau ją, ja, mano unikalus numeris automobilio yra 309 ir galbūt čia pirmas toks pokalbis, aš palyginsiu trumpai Cupra ir Cupra R, kokie yra skirtumai, kas yra geriau, kas pakeista ir ar jūs galite patobulinti paprastą Cupra arba paprastą Seatą iki Cupra R lygio. Iš tikrųjų galvoju, kad ne, bet taip, nes apdailos detalės plasmasinės, kurios jūs matote čia, tai yra tik tai nakladkės, taip kad kaip ir tikrojo karbono spliteris priekinis, jisai irgi prisisuka iš po pačios su varžteliais. Ir jeigu mes jį nuimsim, mes matome, kad yra pratesimas pačio bamperio ir tiesiog, tarkim, žiemą labai protinga man bus jį nuimti ir naudot tiesiog kaip standartinį Cupra bamperį, kad tiesiog nesugadint. Taip pat šitą apdailą irgi yra uždedama. Kas liečia galinį tikrojo karbono spoilerį, tai viskas ne taip paprasta, nes reikia keisti dvi detalės. Šitą ir šitą, nes stop žibintas stovi čia pačioj bagažinės konstrukcijai, čia stovės ant pačio spoilerio. Toliau, išmetimo sistema skiriasi ant Cupra R stovi nuo Club Sport S. Spliterio tvirtinimai, galinių difuzoriaus tvirtinimai yra tokie patys, bet vėlgi mes matome, kad čia eina nakladkės, kurias vėlgi įmanoma uždėt. Ant paprastos Cupros jo nėra. Ratai, aišku, Cupra R yra kitokie, su Cupra užrašu. Galiniai stabdžiai nesiskiria. Iš apdailos daugiau nesiskiria niekas. Aišku, Cupra yra atrodo labiau išpūsta. Standartė eina su performance paketu, tai yra Brembo stabdžiais. Kaip matome, 370 mm nuo Audi RS3. Gaila, dėja, Seatas neišteisė, ne Seatas, bet Volkswagen koncernas neišteisė savo klaidų. Ir Audi RS3, RS4, RS5, RS6, Cupra performance paketas. Golf Club Sport S. Jie naudoja stabdžių diskus, kurie yra visi kairės pusės. Taigi, Volkswagenas nesiparina ir jiems neįdomu. Matote, aušinimas irgi eina į kitą pusę. Tai visą laiką, važiuojant žiede, važiuojant sporte, agresyviai kenčia dešinys stabdžių diskas. Standartinis stabdžių kaladėlis Audi, jos yra tikrai niekam tikusios, jeigu jūs norite važinėti kažkokie track day ar taip toliau, su tokia mašina jūs tikrai turit mažų mažiausiai pakeisti kaladėlį su Carbon Lorraine, Pagid, Endless, pagal galimybės. Arba kitas variantas, kadangi aš turėjau ne vieną Cupra, viena iš mano mašinų buvo su standartiniais stabdžiais, tai yra 340 mm, ant jų tikrai galima uždėti paprastas gan nebrangias FDS 2500 stabdžių kaladėlės, su kuriuom jūs tikrai galite efektyviai stabdyti ir turėti mažiau problemų, negu turite su tais sportiniais stabdžiais. Nes tie diskai yra gan brangus ir per 30 tūkstančių aš ant kitos mašinos man teko pakeisti 3 komplektus diskų, nes tiesiog disinys išsikreipo ir nieko tu čia su juo nepadarysi. Tai vat, efektyvumas stabdymo yra geresnis, bet kadangi mašina tikrai nėra sunki, tai pilnai pakanka ir standartinių stabdžių. Kas domėjusi Seat Leon, ne tik Cupra, bet visais modeliais, ko gera žino, kad nuo 2017 metų kent 5 savaitės visi Seatai aprūpinami elektrinių skydelių. Va, koks jisai čia pas mus simpatiškas. Ir visiems buvo klausimas, ar Cupra R turės elektrinį skydelį, ar neturės. Mano mašina yra 309. Tikėtina, kad galbūt
kažkokie variantai, kurie buvo pagaminti vėliau ir turės elektrinį skydelį, bet čia yra pilnai analoginis skydelis, kaip Seatas ir anonsavo. Apie skirtumą Seat Cupra R ir Cupra aš galbūt nepasakosiu, nes kam tai įdomu jau visą tai matė, aprašymuose žiūrėjo, pristatymus, taigi bendrai, jeigu jums kyla klausimų apie tuningą, apie važinėjimą, apie sportą, apie tą, kaip galima pagerinti savo automobilį Cupra arba Cupra R sporto varžybom, šiek tiek turiu patirties, jūs tikrai galite su manim sukontaktuoti, aš papasakosiu tai, ką naudoju arba planuoju naudoti, su pakaba, su stabdžiais, su padangom. Ir galite žiūrėti mano video, jų tikrai yra nemažai įdomybių apie Seatus ir kas jom yra, kas su tom mašinom darau, kaip papuolu į avarijas ir kaip tobulinu. Sėkmės!